Quando? Au! Ma cosa, Orenti? Ma? Nieko nereikia. O ką mane šaukė? Aš tavęs nešaukiau. Aš paprasčiausiai loju. Au! O mano toks vardas. Kačiukas au. Kačiukas vardu au. Trečioji istorija. Mano vardas neprisimena. Tai kaipgi tu dabar būsi be vardo? Nežinau. O, žinau. Jeigu tave kažkas pašaukė, ir tu tuoj pat prisiminsi savo vardą. Katė, ar pelė? Ja! Turbūt katė? Ne, jis pelė. Aš ne pelė. Aišku? Aišku. Argi aš panašus į pelę? Ne. Jis ne panašus. Jis ne pelė, on kokė. Aš ne katė. Jis ne katė, o pelė. Aš ne katė ir ne pelė. Aš katinas. Mano katinas, katinas, juodas didelis katinas. Aš katinas, juodas katinas. Aišku? Aišku? Aš katinas. Ne pelė, ne katė, o katinas. Katinas, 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 katinas. Kas jūs čia kėtė? Kas? Tada nešdinkitės iš čia. Škap! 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 O tu sakai, kad jis mane pašauks. Va kaip pašauks. Štai, štai, kas tave pašauks. Kodėl katės visada teigia mūnelai?
Пожалуйста, прошу, прошу. Ну почему бы ты таки свал инжанкшоу? Ну, пожалуйста, пожалуйста. Даркерю посвал инжанкшоу. Teisybė, aš sprogau. Ne, tu nesprogai. Tu gerai apžiūrėk, niekur nesprogau. Niekur? Niekur nesprogai. O jie šaukia, balionėlis sprogo. Tai ne tu sprogai, tai sprogo tas balionėlis, oro. Vadinasi, aš kitas balionėlis. Kitas. Sveikas, balionėlis. Sveikas. Ir aš dabar turiu vardą balionėlis. Aš balionėlis, balionėlis. O, aš balionėlis.